Si muove chi mette che ritmo. Ritmas kaip iš keturių, bet akcentuojam vieną kartą trečią dalį, kitą kartą antrą. Viens, du, trys, keturi. Viens, du, trys, keturi. Viens, du, trys, keturi. Viens, du, trys, keturi. Nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.